Mūsų įmonė yra įsikūrus 1992 metais ir nuo to pačio momento pradėjo tarptautinius pervežimus. 94 metais tapo Lietuvos nacionalinės vežėjų asociacijos Linava tikruoju nariu. Įmonėje šiuo metu darbuojasi apie 400 darbuotojų. Kolektyvas siekia aukščiausių tikslų ir savo darbais mes įrodėme, kad mūsų įmonė verta pasitikėjimo. Nuolatos organizuojami susitikimai su klientais, lankomis įvairiose parodose. Įmonė 92 metais pradėjo darbą nuo 4-6 vilkikų. Šiuo metu įmonės parkas sudaro 400 transporto priemonių, atliekančius tarptautinius pervežimus. Pervežimus Europoje atlieka aukščiausio ekologinio standarto vilkikai. Krovinius gabename ir tentinėm puspriekabėm, ir krovinius reikalaujančius ADR sertifikato. Pervežimus atliekame tik su savo transporto priemonėmis ir tai leidžia suteikti kokybišką paslaugą. Krovinius vežame iš Europos į rytų valstybės. Mūsų maršrutas tęsiasi nuo Ispanijos iki tolimosios Rusijos. Taip pat vežame krovinius į Kazakstaną, Uzbekistaną, Kirgistaną, Tadžikistaną. Mūsų įmonė plečia savo veiklą pasaulinėje rinkoje, atidaryti filialai Rusijoje ir Kazakstane. Ir tai suteikia mums pranašumą prieš kitus vežėjus. Tai leidžia užtikrinti pastovų darbą, nepaisant leidimų trūkumo į NVS šalis. Šiuo metu naudojame pačias naujausias transporto sekimo sistemas ir kiekvieną minutę galim pasakyti klientui, kur randasi jo krovinys ir ar yra palaikoma temperatūra.